visi, aš esu Vaiva Gudaitytė ir gal tiesiog trumpai noriu pasakyti, kodėl galiu Jums pasakoti apie žiedinę ekonomiką ir kodėl mes kaip inovacijų biuras galime kalbėti apie tam tikrus žaliuosius įgūdžius. Tai dirbame jau ne su vienu žaliuoju projektu, dažniausiai susijusiu būtent su edukaciniu kontekstu. Tai pati asmeniškai dirbu su 3 žaliaisiais projektais, 2 iš jų pasibaigė, vienas buvo apie SDGs, DVT, darnaus vystymosi tikslus. Ten dalis būtent ir yra apie tuos žaliuosius tikslus. Taip pat dirbau su Forest Youth projektu, kuris kalba apie miško naudą jaunimui ir kaip inicijuoti ir įveiklinti jaunimą, pasisakyti už gamtosaugą ir vertinti miško teikiamą naudą. Bei pastarasis projektas, kurio dėka turime šiuos seminarus, tai yra trumpai tariant CA+, nes kalba būtent apie žiedinę ekonomiką, apie žaliuosius įgūdžius ir žaidybinimo įrankius. Taigi šiandien, kas ta žiedinė ekonomika, kodėl ir kaip. Taigi, kas ta žiedinė ekonomika? Man labai patinka šis paveikslėlis, čia toks tobulas žiedinės ekonomikos pavyzdys, kad viskas visada suktųsi ratu, begalybė ženklų ir jokios naudotos medžiagos, jokie procesai nepaliktų nieko po savęs. Iš to, ką pagaminam, panaudojam ir iš to paties vėl gaminam kažką naujo. Ir taip ratas sukasi. Tai čia būtų toks tobulas variantas. Tačiau tokio tobulo varianto mes vis dar turėti negalime ir turime šiek tiek kitokį modelį, kurį matote čia. Tai bendrai žiedinė ekonomika galėtų apsibendrinti šūkiu remontuok, pakartotinai naudok ir perdirbk. Tai mūsų siekis yra gaminant, tiek kuriant dizainą, tiek galvojant apie žaliavas, apie gamybą, apie paskirstymą, visą laiką galvoti apie tai, kad paliktumėm kuo mažiau atliekų. Kad va ta maža rodiklėlė bordo spalvos vyšninės, kuri išeina iš rato, būtų kuo mažesnė. To mes daugiau turime nebe galybę ženklą, o ratą. Taip, patys žiedinės ekonomikos principai, tai yra būtent ilgamžiškumo ir patvarumo projektavimas, apie kurį jau kalbėjome. Tikslas yra atkurti tam tikras natūralias sistemas, mažinti, pakartotinai naudoti ir perdirbti, uždaryti ciklą bei efektyvus išteklių naudojimas. Tai dar šiek tiek grįžtant prie mūsų jau žiūrėto modelio ir struktūros, tai yra tarsi pavyzdys iš gamtos. Gamtoje, tarkim, kalbant apie vandens garavimą ir lietų, viskas tarsi keičiasi ratu. Mes kažką suteikiam, tada išskiriamos medžiagos vėl yra naudojamos to, ko reikia gamybai. Tai yra toks tikslas ir žiedinės ekonomikos. Tai yra tas pavyzdys iš gamtos. Ir jeigu einant į atskirus šitus aspektus ir kalbant apie verslą, tai aš manau, kad būtent šitoje diagramoje pavaizduoti aspektai yra tai, apie ką turėtų galvoti. Būtent verslo atstovai tai yra kokią žaliavas naudoja, kaip kokį dizainą daro, nes jau šituose dviejose aspektuose pasimato. Tai yra tarsi tam tikras apsidraudimas, kaip paskui bus su medžiagomis susitvarkoma, kai jau pagamintas produktas bus juo pasinaudota. Tada taip pat ir gamybos aspektas čia yra svarbus, paskirstymas, irgi galime mąstyti, kaip galim paskirstyti, kad būtų kuo mažiau atliekų. Galim kalbėti netgi ir apie CO2 atliekas ir tam tikrą mūsų CO2 pėdsaką. Dabar irgi yra įvairių programėlių, kur galite pasiskaičiuoti, kiek jūsų renginys, kiek, tarkim, CO2 išmeta ir kokią tai žalą galėtų daryti aplinkai. Taip pat pats vartojimas čia yra, kur jau kiekvienas asmeniškai tiek verslai, tiek patys žmonės gali pasirūpinti savo žiedinės ekonomikos tam tikrais gebėjimais ar įgūdžiais ir juos įveiklinti. Tai yra, kaip mes vartojame, ar mes pakartotinai gebame panaudoti ir galbūt galime taisyti. Mes vėliau pranešimo pabaigoje kalbėsime apie kelis pavyzdžius įmonių, kurios jau tai daro ir suteikia tarsi erdvę ir savo vartotojams prisidėti prie įmonių žiedinės ekonomikos, prie šios žiedinės ekonomikos skatinimo. Taip pat yra surinkimas, tačiau mes kalbame ir apie tą patį rūšiavimą, kad irgi yra tiek pačių įmonių atsakomybė, tiek kiekvieno žmogaus asmeniška atsakomybė, kaip mes išmetame, kaip mes rūšiuojame šiukšles, kokias jas paliekame, kad galėtume jas paimti ir vėliau perrūšiuoti ir panaudoti. Dabar žinau, kad bent jau Vilniuje yra gauti nauji oranžiniai maišeliai, kurie skirti būtent organinėms atliekoms. Ir kiek žinau, kad Lietuvoje daugėja būtent bio tam tikrų elektrinių, kur iš atliekų galima gaminti energiją. Tai irgi tam tikras žiedinės ekonomikos pavyzdys. Ir vėliau mes turime atliekų tvarkymą, apie kurį dabar kalbėjome, ir kad ir kaip norėtumėm, tačiau tų atliekų, kurių mes nebegalime perdirbti lieka,
bet kuo mažiau mes jų paliksim, tuo geriau bus ir mums, ir mūsų planetai. Dar šiek tiek detaliau žiūrint į pačią struktūrą ir etapus, bet kur gali būti atliekama prevencija, tai būtent pati prevencija ir yra, kalbant apie pačio gaminio gaminimą. Tarkim, jeigu esate verslo įmonė, kuri gamina tam tikrą produktą, tai kur tikrai galite atkreipti dėmesį, tai yra į pačio produkto projektavimą ir gamybą bei žaliavas. Ką renkatės, kaip gaminat, ar paskui dėka gamybos galima būtų perdirbti, gaminant kokius produktus naudojate, galbūt dedate kažkokius klijus, dėl kurių nebegalima paskui būtų perdirbti produkto. Galbūt galima ieškoti, kuo tai pakeisti. Tai yra pirma tarsi sritis, kurioje galima ieškoti žiedinių sprendimų. Vėliau yra atliekų tvarkymas jau kaip ir daugiau mažiau po paskirstymo ir vartojimo. Čia tarsi kiekvieno žmogus asmeniška yra atsakomybė, asmeninė atsakomybė, tačiau taip pat ir įmonės verslo, jeigu, tarkim, užseima distributinimu angliškai, bet paskirstymu daugiau, arba tuo pardavimu, tai galbūt gali steigti tam tikrą erdvę grąžinti produktus arba juos taisyti ir už tai steigti tam tikras nuolaidas. Taigi, kai kalbėsim pavyzdžius, tokių pavyzdžių yra ir tikrai yra į ką žiūrėti, norint atkreipti dėmesį ir pasimokyti. Aš taip pat įkėliau jums ir nuorodą, tai tikrai pasidalinsim skaidrėmis, galėsit pasižiūrėti, pasiskaityti daugiau, panaršyti po dokumentus, ten tikrai daug tinkamos informacijos, ten tiesiog šiek tiek iš pat pradžių gąsdina didelis teksto turinys, bet daug kas pateikta ir paprasčiausiais paveikslėliais bei struktūromis, tam, kad būtų visiems lengviau suprasti ir įgyvendinti žiedinę ekonomiką savo veikloje. Taip, tai galim dabar pereiti ir kodėl tai svarbu. Jau šiek tiek kaip ir kalbėjom, bet pagrindiniai galbūt tokie dalykai, kuriuos įskirčiau, tai yra žaliavų pasiūla ir paklausa. Tai jeigu mes neužsiimame žiedinę ekonomiką, mūsų žaliavų vis mažėja, o paklausa dėl mūsų vartojimo didėjimo auga. Ir čia mes turim tam tikras nelygias svarstyklės. Nebegalime atliepti paklausai, dėl to didėja ir žaliavų kainos. Tai irgi nėra labai gerai mūsų ekonomikai ir daug ką dažnai gąsdina, kad žiedinė ekonomika gali reikalauti papildomų investicijų, tai galbūt pačioje pradžioje tai reikalauja papildomų investicijų, tačiau žiūrint ilgalaikėje perspektyvoje, tai tikriausiai eitų į pliusą ir žiūrint mes sutaupytume pinigų ir prisidėtume prie bendros planetos gerovės. Taip pat turim tokį aspektą kaip plastic soup. Tai irgi susijęs su mūsų tomis paliktomis atliekomis, plastikinė sriuba, jeigu lietuviškai išverstume, tai kalbama apie tai, kiek plastiko yra mūsų jūrose ir vandenynuose. Ir kaip jisai veikia vandenynų gyventojus ir jūrų gyventojus, kad pradeda nykti tam tikros rūšys gyvūnų, kurios yra neatsiejama mūsų ekosistemos dalis. Man iš asmeninės patirties labai gerai pamenu, kaip biologijos mokytoja vesdavo pamokas ir sakydavo, gamtoje nieks nevyksta šiaip savo. Tai jeigu tam tikri gyvūnai gyvuoja vandenynuose, jie ir turėtų gyvuoti, nes kartais labai mažo gyvio tam tikras nykimas gali labai didelės pasiekmes sukelti aspektams ar kontekstams, kuriems mes net neįsivaizdavome iš pirmo žvilgsnio. Taip pat yra kritinės medžiagos, tai yra tam tikros medžiagos, kurių tiesiog nebebus. Jos yra naudojamos, tai yra tam tikri, kaip kartais anglų kalbai gal eina, tam tikros medžiagos ar žaliavos, kurios neatsinaujina. Ir jos, tarkim, yra intensyviai naudojamos tam tikriems labai reikalingiams produktams. Ir jeigu mes negalvosime per žiedinės ekonomikos prizmę, kuo galima būtų jas pakeisti, jų tiesiog nebeliks. Arba negalvosime, kaip, tarkim, jas perdirbti, kad vėl galėtume naudoti, tai vėl laukia tas pats scenarijus. Taip pat mes kalbame apie linijinės ekonomikos trūkumus, kurie didžiąją dalimi ir sukelia visus kitus aspektus, bei tarpusavio priklausomybę. Jeigu mes negalvom apie tai, kaip mes panaudotas tam tikras medžiagas arba produktą jo vartojimo, pasibaigus vartojimo laikui, kaip jį atnaujinti ir vėl panaudoti, ir tarkim mes gaminam produktą, kur viena šalis duoda vienas medžiagas, kita šalis, tarkim, užsiima gamybą, mes sukuriam tarpusavio priklausomybę. Ir tarsi vienai, tarkim, tai šaliai, kuri teikia medžiagas ir žaliavas nutikus kam nors blogo arba nebegalint teikti tų žaliavų, tarsi mes nebegalime to produkto gaminti, nes nesugalvojome, kaip iš produkto vėl atnaujinti ir galbūt pagaminti tą patį arba kažkokį kitą panašų produktą. Taip. Ir būtent kalbant apie linijinę ekonomiką, šiek tiek reikia susipažinti ir su ją, iš kur tos blogybės kyla.
Tai pati linijinė ekonomika, jo šūkis būtų imk, gamink, išmesk. Mes čia nebeturim nei panaudok, nei rūšiuok, nei atnaujink, nebelieka šitų dalykų. Mes turim vieną tiesą liniją. Tai yra išteklių gavyba, gamyba, platinimas, vartojimas ir atliekos. Ir viskas tęsiasi viena linija. Ir aš tam paveikslėlį dar šiek tiek nukirpau, bet dėl to, kad nesuklaidinti jūs, bet pačioje pradžioje buvo parašyti neišsenkančio žaliavos ir pabaigoje neišsenkanti galimybė žemėje atsinaujinti. Tai yra taip, kaip įsivaizduojama, bet iš tikrųjų taip nėra, žemė taip nesugeba atsinaujinti taip greitai ir iš tikrųjų reikia laiko, o mūsų šitoj žemėje daugėja, vartojimo kiekis taip pat didėja ir linijinė ekonomika tampa neigiamų sprendimų. Taip pat linijinė ekonomika daugiausiai atkreipia dėmesį tik į finansinę sėkmę ir trumpalaikę finansinę sėkmę. Ir toks ekonomikos vystymas, kuris šiaip kol kas vis dar yra populiariausias Lietuvoje, nėra naudingas. Taip. Ir kasgi nutinka, kai mes naudojame linijinės ekonomikos modelį, vartojam kabutėse neišsenkančius išteklius ir vis atsinaujinančią žemę, mes pasiekėme žemės pereikvojimo dieną. Tai Earth Overshoot Day, tai 23 metais tai buvo pasauliniu mastu, buvo jau rugpjūčio mėnesiai. Tai plius minus daugiau negu per pusę metų pasaulis išnaudojo visas tų metų žaliavas skirtas mums, tai kas galėtų atsinaujinti. Tai matot, kad mums nuo vienos žemės jau pradeda reikėti 2 žemių. Gyvenant, tai nėra labai džiuginantys skaičiai ir tai yra vienas iš priežasčių, kodėl reikia susimastyti ir kodėl reikia pradėti praktikuoti, kad ir individualiuose veiklose žiedinę ekonomiką. Tai kadangi Europa pastebėjo, kad yra tam tikros problemos, reikia kažką su tuo daryti, tai atsirado Europos žalesis kursas, kurio tikslas yra iki 2050 metų pasiekti poveikio klimato neutralumą bei stabdyti biologinės įvairovės nykimą. Tam žaliajam kursui atsirado Europos tvaraus augimo darbotvarkė bei naujas žiedinės ekonomikos veiksmų planas. Tai su tais veiksmų planais kiekviena šalis buvo įsipareigojusi sukurti savąjį. Žinau, kad pirmaujanti šalis buvo Suomija, vėliau pagal jos pavyzdį savo planus pasidarė daugumą šalių. Suomija, kalbant apie žiedinę ekonomiką, vis dar yra viena pirmaujančių šalių. Dabar nenoriu suklysti, bet pagrinde pirmaujančios šalis ir yra lyg Danija, Suomija ir Švedija, man rodos. Ir man atrodo dar ne Norvegija, o Olandija. Tai pačios šalis labai priklauso, kokią kryptį pasirenka žiedinės ekonomikos. Vienos šalis kalba daugiau apie tvarų ūkio tvarkymą ir plėtrą, kitos apie žiedinės technologijas ir kaip galbūt optimizuoti savo veiklą ir optimizavimo įvairias technologijas ir panašiai. Tai tikslas yra sumažinti būtent gamtos ištekliams daromą spaudimą ir užtikrinti tvarų ekonomikos augimą bei darbo vietų kūrimą. Tai apie darbo vietas mes irgi šiek tiek pakalbėsim. Kaip verslo atstovams, manau, yra įdomu, apie kokias galbūt darbo sritis arba karjeros kryptis galima galvoti ir ką galima įtraukti galbūt ir savo įmonėse. Taip, tai ne tik Europos Sąjunga tam tikrą šitas problemas bandė spręsti, bet ir Jungtinės tautos. Tai 2015 metais Jungtinės tautos paskelbė darnaus vystymosi tikslus. Tai buvo darnaus vystymosi darbotvarkėje, kurią turėtų visos pasaulio šalys pasiekti iki 2030 metų. Tai matote, tuos 17 tikslų, kiekvienas tikslas turi savo uždavinius. Tie tikslai apima ir žaliuosius, ir socialinius, ir ekonominius, ir įvairius kitus tikslus. Ir vienas iš jų, kuriame būtent slypi žiedinė ekonomika, tai yra 12 tikslas. Ir 2018 metų ataskaitoje Lietuva pateikė duomenis, kad nėra duomenų apie tą 12 tikslą. Reiškia, 2018 metais apie žiedinę ekonomiką mūsų šalyje niekas nekalbėjo. 2022 metais mes jau turim kitą situaciją. Mes jau žinom, kas tas 12 tikslas, kas tas atsakingas vartojimas ir gamyba. Tačiau mūsų padėtis stagnuojanti. Ir reikia įdėti labai daug pastangų, norint įgyvendinti šitą darbotvarkės tikslą iki 2020 metų, nes kitu atveju tikslai ir uždaviniai nebus įgyvendinti. Tai reiškia, Lietuvos atveju yra labai svarbu kreipti tai dėmesį, mes dar tikrai turim kur pasitempti. Ir dar šiek tiek, kaip tas atrodo atsakingas vartojimas ir gamyba, tai būtent užtikrinti darnius vartojimo ir gamybos modelius. Tai žiedinė ekonomika yra vienas iš tų darnių modelių.
Ir būtent šis projektas, apie kurį dabar kalbu, irgi buvo vienas iš bandymų spręsti problemas, atkreipiant dėmesį į Lietuvos kontekstą. Taip pat projektas lietuviškai pilnu pavadinimu vadinasi Žaidybinimas, skaitmeninimas ir praktinės priemonės žiedinės ekonomikos įgūdžiams ugdyti. Tai mes turime partnerius iš Estijos, Turkijos, Belgijos, Airijos, Slovakijos ir visai įdomus darbo procesas, aš tik trumpai noriu užsiminti. Tai mūsų tikslas yra kurti tam tikras skaitmeninės priemonės, pabėgimo kambarių žaidimus. Ir taip pat kuriame vadovą informacinį, kuris yra skirtas kartu ir verslo atstovams, ir jaunimui, ir jaunimo darbuotojams. Informacija yra pateikiama tiek tam tikri patarimai, tiek teorinės žinios. Dalis informacijos, kurią pateikiu jums šio pristatymo metu, irgi atėję būtent iš mūsų sukurto vadovo. Tai jau kai turėsime jį tikrai išverstą, su mielu noru pasidalinsime juos su jumis. Ir taip pat kuriame šiuos seminarus visom 3 minėtoms auditorijoms, kadangi tikime, kad visos 3 auditorijos turėtų bendradarbiauti ir be švietimo sunku paskui tikėtis, kad išėję jaunuoliai į verslo kontekstą žinos, kaip elgtis ir kas yra svarbu. Taip, tai nors ir yra daromi tam tikri sprendimai, yra vykdomi projektai, yra tinkamų pavyzdžių ir jau ta žiedinė ekonomika atrodo nebe pirmus metus egzistuoja mūsų kontekste. Jeigu 2015 metais tai buvo vienas iš darnaus vystymosi tikslų, tačiau žiediškumo rodiklis ir pats procentas, tai žiediškumo rodiklis yra tai, kiek iš atliekų, kiek yra perdirbama, kiek yra kažkas naujo pagaminama. Tai vat mes turim tokius 2 skaičius, tai yra 2 skirtingi metai. Turim 8,6% ir turim 7,2%. Ir aš noriu jūsų paklausti, galbūt galėtumėt man į komentarus parašyti, kaip manot, kurie metai buvo, kurie, tarkim, metai yra 23, o kurie 22. Galbūt galėtumėt man parašyti, aš pasižiūrėsiu į pranešimų skiltį. Matau, kol kas gal dar nedrąsus, tai aš jums tiesiog tada parodysiu. Tai kas yra įdomu, kad 22 metais žiediškumo rodiklis buvo aukštesnis. Ir tai atrodo pakankamai keista, ypač kai kalbama yra nemažai apie žiediškumą ir apie žiedinę ekonomiką. Tačiau kas nutinka, kad tai, jog mes kalbam ir darom kažkokius sprendimus, tų sprendimų nėra priimamų taip greitai ir tiek daug, o mūsų kaip žmonių noras vartoti, noras pirkti naujas prekes, jis auga. Taip pat su naujomis technologijomis, kurios yra kuriamos negalvojant apie žiediškumo aspektą. Taip pat jų noras vartoti, įsigyti naujas priemonės auga ir nesugebam pasivyti ir išlyginti ir padidinti to žiediškumo rodiklio. Taip, tai kokios yra galimybės? Būtent ta kaip dalis, kokios yra galimybės verslui, į kur galima atkreipti dėmesį, į kur galbūt galima netgi ir investuoti, ar apie ką mąstyti. Tai yra atsinaujinanti energija. Tai čia galima mąstyti, kad galbūt ir kurti įmonės apie atsinaujinančią energiją arba galvoti, kaip savo įmonėje galite įveiklinti atsinaujinančią energiją ir kokią formą. Ar jums tai būtų naudinga ar ne, tai čia priklauso ir nuo įmonės dydžio ir nuo jūsų veiklų, kurias atliekat ar produktų, kuriuos gaminate. Taip pat turim energijos vartojimo efektyvumą. Kodėl aš skliausteliuose palikau DI, tai yra dirbtinis intelektas, nes kas šiuo metu yra pakankamai populiaru, tai yra naudoti dirbtinį intelektą kaip tam tikrą žiedinės ekonomikos technologiją, kuri padėtų apskaičiuoti įmonės efektyvumą, energijos būtent naudojimo efektyvumą ir pagelbėti, suteikti duomenis, kaip tą efektyvumą pagerinti. Arba suprogramavus tam tikrą dirbtinį intelektą būna galima išjungti tam tikras medžiagas, tam tikrą energijos vartojimą, kai jo nebereikia, kai kur pastiprinti, kai kur sumažinti, taip efektyviai naudoti energiją, kažkaip nepernaudojant jos, nepaliekant to pertekliaus nereikalingo. Taip pat tvarus žemės ūkis, tai irgi yra sritis, kur galima galvoti verslą kuriant, ekologinis turizmas bei žiedinės ekonomikos sprendimai. Ir tikriausiai tų galimybių galėtų būti dar daugiau, aš pažymėjau tik tais kelias. Žiedinės ekonomikos sprendimai, tai mes kai kalbėjom apie tas būtent skiltis to modelio, tai žiedinius sprendimus galima ieškoti ir juos daryti kiekvienoje tų sričių. Priklauso nuo jūsų įmonės, nuo produkto, kurį atliekate ir iš tikrųjų nuo veikimo to skritulio, rutulio
rato srityje ir dalyje, kurioje jūs veikiate. Taip. Ir kalbėjau šiek tiek apie tas naujas darbo vietas. Tai čia informacija irgi yra iš mūsų vadovo projekto. Tai tokios naujos darbo vietos, tai yra žiedinės ekonomikos produktų dizaineris. Tai va čia galbūt, jeigu kas nors dirbat su produktų dizainu arba kūrimu, galbūt galėtų atsirasti tokia darbo vieta, ar būtų galima ieškoti specialistų. Čia atsiranda labai graži erdvė bendradarbiauti su universitetais, kolegijomis, mokyklomis ir kalbėti, sakyti, kad mums tokių specialistų reikia, kodėl jų reikia ir skatinti atvykti, galbūt atlikti praktikos ar sakyti, kad galit pas mus atkeliauti ir mes jums suteiksim informacijos, pabūsime su mentoriais arba prašyti universitetų, sakyti universitetam, kad tokių specialistų reikia. Taip pat žiedinės ekonomikos analitikas, konsultantas, tai mes čia kalbam apie tą stebėjimo dalį, kuri yra labai svarbi vykdant žiedinę ekonomiką, remonto ir priežiūros technikai, kurie būtent dirbtų su žiedinėmis technologijomis, žiedinės tiekimo grandinės koordinatorius, tai mes čia vėl turim dar vieną dalį to modelio ir tos struktūros, žiedinės, kurią stebėjom, tai būtent kalbant apie tiekimą ir paskirstimą, tiekimo grandinės vadovas, irgi būtent kalbant apie žiedinę ekonomiką, tai kokia ta tiekimo grandinė turėtų būti, kad mes išnaudotumėm kuo mažiau žaliavų ir kuo mažesnį pėdsaką paliktume planetai. Taip. Ir galime keliauti šiek tiek prie žiedinės ekonomikos pavyzdžių pasaulyje. Tai irgi įkėliau porą nuorodų į straipsnius, kuriuose rašo šiek tiek daugiau, jeigu bus kam nors įdomu pasižiūrėti, pasiskaityti papildomai. Tai vienas iš jų yra IKEA, būtent Švedijoje, jie turi naudotų baldų perpardavimo parduotuves. Tai second handus angliškai vadinamus. Ir jie suteikia ir nuolaidą žmonėms, kurie atveža savo nebenaudojamus baldus, kad galėtų įsigyti naujus vėliau, kai reikia. Ir tai visai puikiai jiems sekasi. Šiek tiek visą procesą sustabdė COVID laikotarpis, tai reiškia, kad jau pakankamai anksti tokiu modeliu užsiima IKEA Švedijoje jau prieš 2019 metus, jie tai veikia ir dabar vėl atsinaujina. Taip pat mes turim rūbų ženklą Patagonija, jie tvarumo temomis kalba ir apie tai mąsto jau nuo 1986 metų, yra viena pirmaujančių įmonių ir pavyzdžių, kalbant apie tvarią ekonomiką ir kaip į žiedinę ekonomiką įveiklina savo veikloje, tai taip pat naudoja tvarias medžiagas, tai jie būtent jau toj dizaino dalyje ir gamybos dalyje galvoja apie tai, kas bus daroma su jų paslaugomis ir su jų prekėmis vėliau, kai jos atliks savo pirmąją paskirtį. Ir taip pat turi tokią akciją, kuri vadina The Worn Wear, jie suteikia galimybę jų pirkėjams atnešti drabužius, jie juos taiso, ten jeigu nebenaudoja, jau ir sunešiotas ir taip pat grąžina, tai suteikia tam tikras nuolaidas, tai tarsi kabina ne tik tą gamybos ir dizaino dalį žiedinės ekonomikos, įdomu dar, ką jie su paskirstymu daro, galbūt ir paskirstymo srityje būtų galima rasti tam tikrų teigiamų pavyzdžių būtent verslo atstovams, bet jie kartu atkreipia dėmesį ir jau tame tarsi, kur mes individualiai esame atsakingi vartojimo etape. Jie galvoja, kaip vartotojams suteikti galimybę įsitraukti į žiedinės ekonomikos veiklą. Tai sudaro erdvę. Tai čia irgi yra labai geras, jeigu tarsi viena galimybė yra būtent eiti į švietimo sistemas ir bendradarbiauti su jomis, sakyti, kokių jums specialistų reikia. Kita galimybė yra įtraukti savo vartotojus, savo pirkėjus, naudotojus programų ar prekių ar paslaugų, irgi įsitraukti į žiedinę ekonomiką ir taip kurti kartu ir ugdyti ne tik savo įmonės, bet ir aplinkos ir vartotojų mentalitetą, netgi iš dalies kurti bendruomenę, tam tikrą užtvarę aplinką ar už tvarius produktus pasisakančią ir atsakingą bendruomenę. Taip pat turim ir Burger King atvejį. Mane visai nustebino šitas atvejis, kažkaip niekada nepagalvojau apie Burger Kingą kaip apie tvarų kažkokį, kad tvarę įmonę ir būtent žiedinę ekonomiką propaguojančią, bet jie naudoja daugkartinės greito maisto pakuotės. Pačios pakuotės už jas imamas papildomas mokestis, tačiau tie pinigai yra grąžinami arba suteikiama nuolaida, kai tos pakuotės yra grąžinamos. Jie jas pernaudoja ir taip skatina tą žiedinę ekonomiką ir mažina išmetamų atliekų kiekį. Taip pat turime ir Adido pavyzdį, tai irgi yra tam tikras rūbų ir batų sportinių drabužių brendas ir jie turi batus, kurie vadinasi Ultra Boost DNA Loop ir jų šūkis, kad shoes you never gonna have.
Tai batai, kurių niekada neturėsi. Ir jie naudoja tam tikrą plastiką, TPU trumpinys yra, kuriam naudojant nereikia klijų ir jisai sukimba šildant. Ir vėliau tuos batus galima grąžinti ir iš jų vėl perdaryti naujus batus. Tai mes vėl turim tą atvejį, kur mes tarsi nieko nepaliekam po savęs. Aišku, čia yra klausimas, kaip pati gamyba vyksta, kokių priemonių gamybos procese reikia, kokių kitų medžiagų reikia, kaip tarsi, pavyzdžiui, pats gamybos technologijų kūrimas, ko tam kūrimui reikia. Tai kalbant apie žiedinę ekonomiką, gal žiūrint į tą modelį, viskas atrodo pakankamai paprasta ir suprantama, tačiau kai pradedam lysti giliau ir galvoti apie tai, kaip, tarkim, jeigu mes gaminam, taip kad neliktų atliekų, o tada ko reikia toms technologijoms ir kas lieka gaminant tas technologijas. Tai prasideda daug klausimų kelimų, tas pats kaip su tais pačiais elektromobiliais, tai yra keliama kaip labai gera idėja, tačiau niekas nekalba apie tai, o kur bus dedamos elektromobilių baterijos, kurios vis dar nėra sunaikinamos ir neaišku, ką su jomis daryti. Arba pavyzdžiui, apie elektromobilių svorį ir to galimas pasiekmes keliams. Tai vis laik yra svarbu kelti klausimus ir galvoti apie tą visą žiedinę struktūrą nuo pat gamybos, dizaino, žaliavų, netgi žaliavų, technologijų, kurių reikia gamybai, sudėti ir apie patį paskirstymą, ir apie vartojimą, ir taisymą, ir perdirbimą, ir atliekų išskirstymą, ir jų pernaudojimą. Tai yra visai labai svarbus aspektai, kalbant apie asmeninę mūsų veiklą ir vartojimą produktų, ir apie jų gamybą. Ir pabaigai tam tikri patarimai verslo sektoriui, tai kuriuos galima atkreipti dėmesį, tai atlikti išteklių auditą pirmiausia, pereiti prie perdirbamų medžiagų, skatinti perdirbimą, įgyvendinti remontavimo programas, tai kaip ir kalbėjom apie pavyzdžius, galbūt galite sukurti, paskirti porą valandų per savaitę, kurių metu gali jūsų paslaugų vartotojai atsinešti prekę ir prašyti ją pataisyti, arba už mažą mokestį, arba galbūt visai nemokamai, arba steikiant tam tikras nuolaidas, netgi už tai ir taip skatinti, prisidėti prie žiedinės ekonomikos, taip pat kurti žiedinius produktus, tai vat kalbėjom, būtent atkreipti dėmesį, kuriant į tuos visus aspektus ir kas paskui bus su tuo produktu. Ne tik jį pagaminti ir parduoti, bet galvoti į ateitį, kas su juo bus, kai mes jį išmesim. Taip pat naudoti atsinaujinančią energiją, tai galbūt savo veikloje, jeigu įmonė yra didesnė, galbūt pagalvoti, galbūt tam tikri saulės baterijos galėtų gelbėti, jeigu pagrindinė jūsų veikla, pavyzdžiui, yra vasara. Skatinti dalymosi modelius, tai galbūt irgi turite tam tikras prekes, kurių nebūtina yra parduoti. Aš dabar nežinau, nenoriu pameluoti, bet man atrodo, kad vienoje ar ne senukuose lygtais yra galimybė išsinuomoti, tarkim, grąžtą. Gali būti, kad klystu dėl pačios įmonės, bet tikrai žinau, kad Lietuvoje yra viena statybinių prekių įmonių, kuri skatina nuomotis. Nes dažnai mes šią grąžtą panaudojam per metus kartą galbūt. Tai irgi galėtų būti kaip viena iš naujų paslaugų. Bendradarbiaukite taip pat su žiedinės ekonomikos partneriais, įtraukite klientus į žiedinę ekonomiką, net ir ne viena rašo yra tokia įmonė, kuris skatina nuomotis. Tai irgi yra labai labai geras žiedinės ekonomikos pavyzdys. Taip pat įtraukite klientus į žiedinę ekonomiką, apie ką kalbėjome, ir matykite vertę ilgalaikėje perspektyvoje. Tai čia būtent kalbam apie tai, kad investicijų tikriausiai reikės pačioje pradžioje, reikės investicijų laiko, galbūt ir finansinių atsinaujinimui, bet tai, prie ko prisidedat ir tai, kokią naudą tai gali atnešti vėliau, tai yra daug svarbiau ir tą perspektyvą matyti yra labai svarbu. Taip, ir aš siūlau jums šiek tiek pareflektuoti. Tai gal ne 3 minutės, gal duosiu porą minutėlių, pamastyti, ką fiksuojate savo po šio pranešimo. Būtų labai smagu, jeigu parašytumėt po tų poros minučių arba išdrįstumėt pasakyti garsiai. Tai aš dabar duodu jums šiek tiek laiko ir porą minutėlių ir lauksiu jūsų atsakymų. Tai pirmas komentaras yra, kad Lietuvoje aplamai yra naudojama daug plastiko, kaip būtų galima sumažinti jo naudojimą. Tai aišku, čia galima įjungti kūrybiškumą. Ir tų būtų yra daug, tai žinau, kad jau Palangoje prieš kelis metus vasarą buvo vietoj plastikinių puodelių naudojami valgomi puodeliai.
tai yra tam tikrų medžiagų, aš pati nesu biologija, tai apie medžiagas papasakoti daugiau negaliu, bet buvo tam tikri puodeliai gaminami, kuriuos buvo galima paskui suvalgyti. Tarkim, yra mažinamas taip. Yra mažinamas taip plastiko naudojimas. Vėliau yra tiesiog bandymas ieškoti kitokių įpakavimų negu plastikas. Arba plastiko apmokestinimas, ką mes dabar turime su maišelio apmokestinimu. Aš pati, pavyzdžiui, kaip asmeniškai mažinu savo plastiko naudojimą, tai aš turiu maišą, kur jeigu tenka įsigyti plastikinį maišą, aš jų neišmetu ir juos dažnai pernaudoju ir ne vieną kartą ir ne du. Taip pat turiu medžiaginių maišelių ir juos naudoju, kai reikia eiti įsigyti prekių ir man nėra baisu eiti į vieną prekybos centrą su kito prekybos centro maišeliu. Tai vat galbūt galima taip naudoti, taip pat galima plastiką panaudoti galbūt tam tikriems meniniams sprendimams. Tai mes apie tai dažnai kalbam su edukatoriais, ypač ir su jaunimu. Yra pavyzdžių Madeiroje, mes su vienu centru dirbome, kuris kviečia savanorius ir jie iš surinktų miesto atliekų vėliau daro meno kūrinius, kuriais puošia miestą. Aišku, čia nėra tobulas variantas, bet irgi galima kažkaip įveiklinti ir prikelti naujai gyvybei. Tai aš tikiuosi, kad atsakiau bent kažkiek į klausimą. Ir taip, skaičiau, kad pernai tik 1% tekstilės jūsų pranešime Švieta pristatyta optimistiškai. Aš apie tekstilę per daug nekalbėjau, aš kalbėjau būtent apie Adidas atvejį, tai yra apie Patagonijos atvejį, tai yra gerieji pavyzdžiai, gerosios praktikos, į kurias galima atkreipti dėmesį. Šiaip tikrai žinau, kad su tekstilė yra pakankamai problematiška, ypač su tekstilės perdirbimu, nors mes jau kaip ir turime tekstilės perdirbimo konteinerius, į kuriuos, man atrodo, galima atskirai mesti, bet man atrodo, kad čia yra tikrai vieta, kurioje būtų galima daugiau pastangų įdėti ir pasistengti. Taip, kaip yra sprendžiama situacija su saulės elektrinių ir vėjo jėgainių utilizavimu Lietuvoje? Labai norėčiau šitą klausimą atsakyti, bet į atsakymą neturiu, šią sritim nesidomėjau, bet yra irgi diskusija kaip apie elektromobilius, taip yra diskusija apie būtent saulės elektrinių ir vėjo jėgainių statymų Lietuvoje, kiek tai yra naudinga. Tačiau būtent reikėtų galvoti net ir tokius dalykus, kuriant ir statant ir kurpiant, galvoti apie tai, kas bus toliau. Kiek tai yra efektyvu. Ar Lietuvoje turėti saulės energijos, saulės elektrinės yra tikrai naudinga, jeigu dirbame per visus metus ir mes tos saulės turime porą mėnesių. Ar ten vėjo jėgainė, kiek to vėjo yra, ar kiek mes tos energijos sukursim, kiek kainuos kaštai, o kiek kainuos, tarkim, utilizavimas arba kiek mes gausime. Tai tam yra reikalingi mokslininkai ir pastovus bendradarbiavimas tarp mokslo verslo, kad būtų galima atsakyti iš tus klausimus ir apspręsti juos prieš darant sprendimus. Taip, dar noriu pasidalinti apie tai, ką žmonės fiksuoja. Tai matau, kad fiksuoja tai, kad svarbu ir jūs tai patvirtinote darna su savimi ir aplinka ilgalaikės perspektyvos. Labai gražu, labai džiaugiuosi, kad tokios mintys kilo. Ir dar pastebiu vieną mintį ir tuo metu jau keliausime prie sekančio pranešimo. Taip, tai aš visiškai sutinku, aš gavau komentarą, kad reikėtų kalbėti ne apie pernaudojimą plastiko, apie jo nenaudą ir apie tai, kad reikėtų jo atsisakyti. Tai visiškai su tuo sutinku, bet aš manau, kad reikėtų kalbėti apie dvi dalis, nes jau yra plastiko, kurį mes sunkiai perdirbsime, su kažkurio reikia kažką daryti, kurio jau yra labai daug prisikaupę, tai reikia galvoti, ką galim padaryti su juo, kaip jį galim pernaudoti, sugalvoti kažkokią tais naują naudojimo būdą. Ir antras dalykas, kaip jo atsisakyti. Tai čia irgi, man rodos, tai yra tai, su kuo dirba mokslininkai, galvodami apie naujas medžiagas. Tai tų teršėjų yra tikrai nemažai ir skirtingų sektorių, bet man kažkaip aš tuo tikiu, kad galbūt visų pasaulio problemų nespręsime patys. Pirmiausia, ką galim daryti, atsisukti į save, į savo plastiko vartojimą, galbūt stebėti, kaip perkam. Man irgi labai įdomus pavyzdys buvo, kur vietoj įpakavimo tam tikrų daržovių, kurias pripratę esame įpakuoti į plastiką, buvo naudojami bananų lapai. Tai tų pavyzdžių yra daug ir va čia atsiranda erdvė būtent verslams priimti tinkamus sprendimus ir ieškoti kaip kitaip, klausti būtent mokslo atstovų ir su jais bendradarbiauti ir ieškoti tų kitų būdų, kaip tarsi atsisakyti to plastiko, jo visiškai nenaudoti ir kokius sprendimus rasti. Tai ačiū Jums labai už dėmesį ir dabar taip pat vėl pasidalinsiu savo ekranu, paprašysiu Jūsų minutėlę palaukti. Mums pranešė Rasa Žilionė,
kuri apie save pristatys daugiau bendrai video, aš gal paliksiu ją tai padaryti jai. Irgi atstovauja inovacijų biurą, yra inovacijų biuro vadovė, dirbu su ne vienu ir ne dviem, ir ne trim, ir daug daugiau žaliųjų projektų, tai tikrai turinti daug žinių. Paruošė pristatymą jums. Tai jau mes pasiruošiu jums jį parodyti. Dar matau, kažkas mintelę parašė. Taip, Amerikoje, kiek domėjausi, energijos įmonės su valstybės patvirtintais projektais leidžia per metus nuo savų namų gyventojams dovanojami 3 pasirinktai medžių krūmų, kad galėtų apželdinti nuosavą kiemą. Šio projekto yra skatinamas tvarumas, aplinkosaugos apželdinimo ir CO2 gamybai. Na va, koks gražus pavyzdys. Tai tų pavyzdžių yra tikrai daug. Aišku, galbūt galėtų būti apie juos žiniasklaidoje kalbama daugiau, bet čia jau, man atrodo, problema ir tema galėtų būti kitai paskaitai. Bet dar kartą ačiū Jums ir aš tuo metu dalinuosi ekranu ir kviečiu Jūs pabendrauti kartu su Rasa. Šiandien kalbėsiu apie žiedinę ekonomiką ir kryptis verslui. Esu Rasa Žilionė, atstovauju inovacijų biurą, taip pat esu klimato pakto ambasadorė Lietuvoje. Turbūt ne vienas jau girdėjote, kad Europa užsibrėžė tikslą tapti neutraliu klimatui žemynui iki 2050 metų. Ir turbūt ne vienas matėte šitą modelį žiedinės ekonomikos, kuomet yra svarbus kiekvienas etapas, pradedant nuo žaliavų, keliaujant prie produkcijos ir tvaraus dizaino, paskirstymo, arba kitaip tariant, logistikos, vartojimo, pakartotinio naudojimo, taisymo, be abejo atliekų surinkimo, atliekų tvarkymo ir be abejo visada dažniausiai lieka kažkoks tai produktas, tai yra likusios atliekos, kurių jau nebegalima perdirbti. Tai jeigu žiūrime į šitą modelį, yra siekiama, kad tų likusių atliekų būtų kiek įmanoma mažiau. Tai iš tikrųjų siekiama, kad atliekos taptų vėl žaliavomis ir visas procesas vėl suktųsi iš naujo. Be abejo, pirmiausia, mes esame ES šalis, todėl turėtumėm pakalbėti ir apie ES tikslus. Tai kokius tikslus mes esame orientuoti? Pirmiausia, jeigu kalbame atliekų prevenciją ir perdirbimą, tai iki 2030 metų 65% komunalinių atliekų turėtų būti perdirbta, o 25 metais jau net 55%. Iki 35 metų į sąvartynus išmetamų komunalinių atliekų kiekis turi būti sumažintas ir būti ne daugiau kaip 10%. Iki 23 metų, ką mes pradėjome iš tikrųjų daryti, namų ūkiai privalomai turi atskirti biologinės atliekas, o iki 25 metų tekstilės ir pavojingas atliekas. Iš dalies mes jau tą darome, tekstilės konteineriai stovi, tačiau tai nėra galbūt privaloma, daugiau jau priklauso nuo pačių gyventojų sąmoningumo. Ir be abejo pavojingos atliekos, jeigu kalbame apie vaistus, vaistai yra surenkami vaistinėse, bet jeigu kalbėtume apie kitas pavojingas atliekas, kaip visokius valiklius ir visa kita, tai jie dar kol kas nėra tinkamai surenkami. Kalbant apie produktų dizainą ir gamybą, pirmiausia atkreiptinas dėmesys, kad turėtume atliekų mažinti ir be abejo mažinti taršą. Tai pirmiausia reikėtų pasižiūrėti į dizainą, kad mes tų atliekų sugeneruotumėm kiek įmanoma mažiau. Taip pat, kad gamybos procesai būtų optimizuoti ir pats tiekimo grandinės valdymas būtų cirkuliarus, tai yra, kad kuo daugiau tų žaliavų panaudotumėm netgi įvairiuose gamybos procesuose. Taip pat, kalbant apie produkto ilgaamžiškumą, naudojimo laiko pratęsimą, taip pat numatyti, kad produktai būtų tvarūs,
Ir be abejo, mes juos galėtume taisyti ar atnaujinti, kad galbūt jie būtų moduliniai ir mes galėtumėm kažką pridėti, galbūt pakeisti kažkokią tai detalę, kad tai nebūtų vientisas gaminys, ar ne? Ir galbūt mes galėtumėm jį pakartotinai panaudoti, ar pertvarkyti, ar pergaminti ir panašiai. Taip pat yra akcentuojama į natūralių išteklių apsaugą, skatinama naudoti atsinaujinančius išteklius ir taip pat tvari miškininkystės ir žemės ūkio praktika, kuomet mes tos išteklius naudojame gana atsakingai, kad jie spėtų atsinaujinti. Ir be abejo, tuos išteklius naudoti efektyviai. Na ir kalbant apie vartojimą ir vartotojų elgseną, skatinamas atsakingas vartojimas ir mažiau švaistyti, skatinama naudotis ilgalaikiais produktais ir paslaugomis, teikiamos informacinės kampanijos skirtos vartotojui informuoti apie žiedinės ekonomikos principus ir skatinti tvaresnį elgesį. Tai čia irgi labai svarbu ir ką noriu atkreipti dėmesį, kad vis daugiau teisių ir laisvių yra perduodama vartotojams ir vartotojai, po truputėlį jie jaučia tą galią, kad jie gali diktuoti rinkos sąlygas. Todėl labai svarbu, kad verslas tam pasiruoštų ir atlieptų vartotojų poreikius. Taip pat labai svarbu kalbėti apie verslo modelius ir inovacijas, kadangi reikalingi pokyčiai, yra skatinami nauji verslo modeliai pagrįsti, aišku, žiedinės ekonomikos principais. Pavyzdžiui, gali būti prekių nuomos ar prenumeratos paslaugos. Taip pat remiamos inovacijos žiedinės ekonomikos srityje ir bei sudaromos sąlygos įmonėms pereiti prie tvaresnių gamybos ir vartojimo modelių. Ir be abejo, tam reikalingos investicijos ir ES skiria milijardus eurų investicijoms į žiedinę ekonomiką, yra specialios programos, finansuojamos mokslinės tyrimai ir inovacijos žiedinės ekonomikos srityje, teikiamos paskatos ir subsidijos įmonėms investuojančioms į žiedinės ekonomikos projektus bei įvairias iniciatyvas. Kokias svarbiausias galbūt sritis mes galėtumėm išskirti? Tai visų pirma, nuo ko mes ir pradėjome kalbėti, tai yra žaliavos. Mes turėtumėm pasižiūrėti iš esmės, kokias žaliavas mes naudojame, iš ko sudarytas mūsų produktas. Jeigu kalbame apie Lietuvos rinką, yra grėsmė tam tikra, kad mes labai dažnai esame priklausomi nuo importuojamų žaliavų. Todėl vėlgi atsiranda čia galimybė, jeigu mes naudosime žaliavas, kurias mes vėl galėsime surinkti ir vėl gaminti naują produktą, tuomet mes galėtumėm būti mažiau priklausomi nuo importuotų žaliavų. Kitas sritis be abejo yra gamybos efektyvumas, tai kuo mes efektyviau gaminsim, kuo mažiau žaliavų sunaudosime, tai kuo mažiau mes sugeneruosim atliekų, ar ne, tuo bus gamyba efektyvesnė. Ir be abejo labai svarbu atsižvelgti į tvarią logistiką, nors lietuviai ir mėgsta pirkti lietuvišką produktą, vėlgi mes turėtumėm tą logistiką kuo tvaresnę ją nusimatyti. Jau taip pat kalbėjau apie produktų tvarumą, kad jis būtų kuo ilgaamžiškesnis, kad jį būtų galima panaudoti dar kartą ir be abejo jį taisyti. Kitas punktas, kuris irgi labai svarbus, tam, kad mes turėtumėm žaliavas, tas antrinės žaliavas, mes turėtumėm atliekas surinkti, jas išrūšiuoti ir jas perdirbti. Ir paskutinės sritis, tai yra vartotojų sąmoningumo didinimas. Tai vėlgi, jeigu jūs dirbsite šitoje srityje, tai yra dirbsite žiedinėje ekonomikoje, tai jūs turėsite tokį ir pranašumą prieš pačius vartotojus, prieš sąmoningus vartotojus, jūs jau būsit pasiruošę ir tai galite tiesiog pateikti kaip konkurencinį pranašumą. Jeigu žiūrėtumėm į Lietuvos situaciją, kaip naudoja būtent antrinės žaliavas, tai Lietuva iš tikrųjų yra viena iš paskutiniųjų, beveik gale, jeigu mes lyginam su ES šalimis. Ir tikėkimės, kad mes
šiek tiek pagerinsim šią situaciją artimiausiais metais. Jeigu žiūrėtumėm į Lietuvos jau atliktus žingsnius, tai pirmiausia norėčiau paminėti tai žiedinės ekonomikos kelrodį, kurio yra iš tikrųjų ir pats šūkis mąstyk ir veik žiediškai. Aš tikrai rekomenduoju jį bent jau peržiūrėti, jeigu dar nežiūrėjote. Ir atitinkamai ten rasite pagrindinius irgi aspektus, kaip pasiruošti tai žiedinį ekonomikai. Antras dokumentas tai yra Lietuvos perėjimo prie žiedinės ekonomikos gairės iki 2035 metų. Ir čia išskirti 3 žiedinės ekonomikos principai, kuriuos aš truputėlį jau ir minėjau. Tai pirmas yra beatliekės ir mažataršės gamybos skatinimas, kuo ilgesnis produktų ir medžiagų vertės išlaikymas ekonomikoje, ekonominės veiklos nepaisančios natūralių sistemų atsigavimo ciklų skatinimas. Pateikiau čia keletą pavyzdžių, kuomet naudojamos natūralios žaliavos. Tai vienas iš jų, žinome, kosmetikos įmonė Uoga, Auga Group, kur būtent orientuojamasi į labai ekologišką produkciją, ir Textile, kuomet būtent mes turime dėvėtų rūbų panaudojimą, pakartotinį panaudojimą. Kaip matome, atsižvelgiant į žaliavas, taip pat galima net ir sukurti tam tikrus naujus verslo modelius. Taip pat vienas iš gerųjų galbūt praktikų, mes žinome, tai mūsų taromatai, kuomet mes turbūt vieni pirmaujame Europos Sąjungoje taros surinkimo srityje, tai labai pasinaudojo ir pasitarnavo mūsų šitas modelis, depozito įvedimas. Ir galbūt būtų galima kitoms atliekoms tokį panašų principą irgi panaudoti, nes mes jau turime gerąją praktiką. Ir, kaip ir minėjau, tam, kad mes turėtumėm antrinės žaliavas, mes turėtumėm vėlgi rūšiuoti, skatinti, kad ir gyventojai rūšiuotų tinkamai, tuomet ir mums būtų paprasčiau tiesiog tas žaliavas perdirbti. Ir vienas iš tokių pavyzdžių, dizaino pavyzdžių, tai mes matome bylų produkciją, kuomet vaško statinėje yra pateikiamas medus ir, kas svarbiausia, tas vaškas gali būti surenkamas ir jis perdirbamas ir vėl naudojamas. Tai galima pasakyti, kad praktiškai šis produktas yra be atliekų. Ir nuo ko pradėti įmoniai, šiai dienai, ar ne, jeigu jūs norėtumėt keliauti žiedinės ekonomikos keliu, galbūt jau pradėjote, bet galbūt dar norėtumėt pastiprinti, ar ne, tai be abejo visų pirma norėčiau, kad jūs peržiūrėtumėt, kurį minėjau, žiedinės ekonomikos kelrodį ir gairės perėjimo link žiedinės ekonomikos ir pirmiausia imtis veiksmų. Tai pirmiausia, mes turėtume peržiūrėti savo procesų analizę, tai yra būtent kaip mūsų verslas veikia, toliau imtis ir parengti veiksmų planą, ar ne? Ir be abejo, tuo nesibaigia, reikėtų vėlgi ne tik tais pasirengti planą ir tai sakyti, aš turiu žiedinės ekonomikos planą, tačiau jį svarbu ir įgyvendinti bei sekti, kaip mums sekasi gyvendinti. Be abejo, veiksmo plane turėtų būti matyti rodikliai, kuriuos mes seksime ir galėsime įvertinti savo sėkmę. Be abejo, ne tik mes ją sekame, bet ir matuojame. Dar vienas labai svarbus dalykas būtų, kad mes tai viešintume rinkoje ir tai pateiktume savo sėkmę kaip konkurencinį pranašumą. Ir vienas iš tokių veiksmų, nes neturėtumėm naudoti žaliojo plovimo, tai vadinamo greenwashingo. Tai be abejo, mes turėtumėm žaisti rinkoje skaidriai ir nenaudoti kažkokių apgaulės veiksmų, taip siekiant suklaidinti vartotoją ar investuotoją ar bet kokį kitą rinkos dalyvį. Ir turbūt girdėjote apie tvarumo ataskaitą. Šiuo metu Lietuvoje yra privaloma įmonėm, kurios turi daugiau nei 500 darbuotojų.
Ir tvarumo ataskaitos struktūrą norėčiau apžvelgti. Tai pirmiausia yra įvadas, įmonės misija, vizija ir vertybės, tvarumo strategijos apžvalga, ataskaitos apimtis ir aprėptis. Toliau atitinkamai mes kalbame apie svarbiausius tvarumo aspektus, ekonominį poveikį, aplinkosauginį poveikį bei socialinį poveikį. Visi šie aspektai labai yra svarbus tvarumui. Ir be abejo mes periname prie veiklos ir rezultatų. Apibrėžiame tvarumo tikslus ir rodiklius, progresą pasiektą kiekvienoje srityje ir kokie kilo iššūkiai, bei kokius nusimatėme ateities planus. Aptarėme taip pat korporatyvinį valdymą, tvarumo valdymo struktūrą, tvarumo integravimą į verslo strategiją ir mūsų procesus, kaip mes užtikrinsime skaidrumą ir atskaitomybę ir prieiname prie išvadų. Išvadose pateikiame apibendrinimą pagrindinių pasiekimų, ateities žvilgsnį, tai yra pažiūrime, kaip mes numatome save ateityje ir numatome atitinkamai kvietimus veikti, ką mes dar padarysime. Be to galime pateikti papildomą informaciją, tai yra išsamią informaciją apie naudojamus rodiklius ir duomenų šaltinius, suinteresuotųjų šalių įsitraukimo aprašymą, tvarumo iniciatyvų ir projektų pavyzdžius, apdovanojimus ir pripažinimus. Kodėl verta verslui rengti tą tvarumo ataskaitą? Šiaip rekomenduojame pasirengti tvarumo ataskaitą net ir tuo atveju, jeigu jums nėra privaloma. Pirmiausia, jeigu jūs ataskaitą paskelbsite viešai su savo sėkmėmis, mes padidinsime savo skaidrumą ir atskaitomybę, tai didina pasitikėjimą įmonę, tai pagerina mūsų reputaciją, kuriamas geresnis įvaizdis, identifikuojamos rizikos ir galimybės, tai leidžia mums numatyti verslo tęstinumą, kuomet mes tas rizikas įveikiame, paskatiname inovacijas, numatome galbūt ir net identifikuojame naujas verslo kryptis ir kuriame pridėtinę vertę. Investuotojus pritraukiame, klientai tampa lojalesni, gali netgi nulemti padidėjusi pelną. Ir kaipgi verslas gali prisidėti prie tos žiedinės ekonomikos? Be abejo, jeigu mes efektyviau naudojame žaliavas, gamybos procese mes galime netgi sumažinti sąnaudas. Galime netgi padidinti pelną, netgi jeigu mes parodome, kad žiedinė ekonomika mūsų versle, tai yra mūsų ekonominis pranašumas. Be abejo, kiekvieno verslo turbūt būtų įsipareigojimas edukuoti vartotoją, kaip jau ir minėjau, ir taip pat pagerinti savo reputaciją bei sumažinti savo poveikį aplinkai. Taigi, noriu tiesiog pakviesti visus prisidėti prie žiedinės ekonomikos, nes drauge mes galime daugiau. Ačiū už dėmesį ir tikiuosi pasimatysime kituose webinaruose.